Tai laba diena, sveiki atvykę. Dar viena žaidimų balso ir Powerio laida, per kurią mūsų misija yra pasakyti jums apie visas naujausias, stipriausias, galingiausias gamingo naujienas, kas įvyko per pastarąją savaitę. Čia aš kaip visada Edgaras Kužuchovskis, šalia manęs ypatingai šiandien žaliai pasipuošęs Sigitas Višnauskas. Kaip prie tavęs būčiau gražesnis irgi. Ir šiek tiek žalsvumo ir violetiškumo ir rožinės spalvos. Bet už kitą šuns veislę. Taip, pažiūrėk, kas mopsai matau. Taip. Rokas Lukošaitis, tu turi mopsą namie? Deja, aš iš vis gyvūnų neturiu namie. Iš vis gyvūnų mane... Mano vienintelis gyvūnas tai yra tavo kelnėse. Drakonas. Yeah. Aš taip į paną pagalvojau, galvojau žiauriai, tai čia aš turiu sakyti peliukas, žinai, šitas mausas. Okay. Bet... Turim šiaip aptarti nemažai gamingo naujienų, bet prieš tai visą laiką šnekam apie dalykus, ką žaidėm per pastarąją savaitę. Galima pradėti man? Pradėk, žinoma. Labai norėjau, nes aš kaip tik nepraseniausiai ruošiuosi jau atostogoms, žinau, kad pasimsiu Nintendo Switch, dėl to pagalvojau, kad reikia nupūst dulkės, jį pasimti, pabandyti, pažiūrėti, ar viskas normaliai veikia. Kokia nuostabi konsolė! Wow, iš naujo atrado. Aš vėl ją įsimylėjau, žaidžiau Super Mario. Kiek laiko buvai nepaėmęs konsolės į rankas? Nu tikrai. Va tiek dulkių. Žinok, nu... Nu kiek, pusę metų. Daugiau gal net. Nu jo, tada 7, galima iškart aštuoni mėnesiai. Ta prasme, žaidžiau Super Mario, bet supratau, kad tą dieną neturėjau kantrybės, nes nu, tiesiog pradėjau nervinti, kad pastovi mirštų ir reikia iš naujo pradėti levelį. Bet irgi buvo smagu, 15 minučių. Po to įsijungiau Binding of Isaac. Ten senas toksai, nu kaip senas, apysenis indie žaidimas roguelike, kur ten eini ir renki items. O kas yra roguelike žaidimai? Nu, trumpai tariant, įsivaizduok, kad žaidimas prasideda, tu iš esmės eini pro skirtingus levelius, bet visą laiką bosai patys gale bus tokie patys. Dėl ko ta žaidimas yra labai fainas, nes kiekvieną kartą, kiekvienas runas yra skirtingas. Tu gauni skirtingus itemus, tie itemai skirtingai sinchronizuojasi, kombinacijos skirtingos būna su jais. Ir dėl to kiekvieną kartą, kai tu iš esmės žaidi tuos pačius bosus, nukilini, tą patį galų gale darai, nu, aišku, ten pasikeičia vietomis ten tie paprasti priešai. Bet kiekvieną kartą gauni skirtingą raną. Kartais tu ten gali išeiti su kardu visus daužyti, kartais pas tavo ten bus lazeris, kuris išlaikys nice. Daužo. Ir, nu ir tie leveliai yra random generated. Nu tai įsivaizduok, kad jie visada visiems, nepaisant to, ar dabar tarkim, tu turi Nintendo ir Sigitas turi Nintendo. Taip. Tai jums irgi visai tie leveliai visą laiką skirtingi bus? Taip. Ten generuoja atsitiktinį būdų, man atrodo. Jo, aš galiu, tarkim, Sigitui duoti savo tą levelio kodą ir tada pasibus lygiai taip pat kaip sugeneruota kaip pas mane. Bet šiaip, jeigu tiesiog spaudi play game, tai tau visą laiką kiekvieną kartą iš naujo. Ir tikslas to žaidimo? Nu, galėt pereit, pilnai pereit žaidimą. Yra paskutinis kažkoks. Nes bosų, jeigu sakėte patys, sakykim, 10 bosų. Tai... Ten realiai, kai jau pramoki žaisti, užtrunka, nežinau, kem 5, kem minučių, kad pereit visą game. Bet pereit yra tas pagrindinis tikslas, bet žinai, kas faina, kad tu kiekvieną kartą žaisdamas vis kažkokių kitų itemų gauni ir pas tave visą laiką tavo čaras bus visiškai kitoks. Čia kaip vaikiškas Diablo. Nice. Jo, geras palyginimas. Tai va, aš kapoju visai tą ir labai apsidžiugiu, kad turiu Nintendo vėl kažkaip. Ko redėdų nežaidėjai? Žadėjai įsijungtų? Nes 30 FPS. Taip. Ne. Bet 4K. Aš atsisakau žaisti žaidimus, kai yra 30 FPS, sorry. Prasme, kažkada aš irgi, žinok, nesinai bandžiau tą Red Dead pirmą, tikrai atrodo geras žaidimas. Ir atrodo. Gražiai atrodo jis. Būtent. Ir 30, nu, abudo Red Dead 30 FPS. Nu. Ne. Čia kai mes šiandien kolegai rodėm, jisai, žinai, per telefoną Diablo įsijungė, žinai, ir jisai net nežinojo, kad yra nustatymuose pasikeisti FPS'us į 60. Ir pasito žaidimas ant 30 uždėtas ir ten, nu, ta prasme, baisiai atrodo žaidimas. Uždėjom 60. Uoga, jo, gerai, Sigitai, ką jūs žaidėt, ponas? Fall Guys. Nu, nemokamas, žinai, ten su draugu streameriu Giedrium kartu žaidėm jo streame, tai išmėginau ir supratau, kad žiauriai erzina jis mane. Laimėjai bent kartą? Buvau antras vienam raunde. Kad viską laimė, tai niekaip. Gerai, norėjau nusipirkti Master Chief'o išvaizdą. Supratau apie 15 svarų, kad reiks išleist. Išleidai? Ne, bet vis dar galvoju. Ką buvo ta minėse, ne? Po to dar žaidžiau tą vieną kartą ar du kartus tą Geo... Yes, Geo Cash. Jo. Tai jį dar pažaidžiau kokius 3 kartus. Iš antrą kartą, man atrodo, antras likau. Okay. Tu Battle Royale režimą žaidėjai. Jo. Kiekvieną kartą vienas miršta po kiekvieno. Išeina tiksliau. Ir dar pasikrovo PS Vita šiandien. Turiu planų, gal kitą kartą pasidalinsi. Ne, namie. Gaila. Gal kitą kartą atsinešiu, gal. Su mano pažadai, žinai. Ir kažkoks dar geras žaidimas buvo.
Toks geras čia gerą savaitgalį turėjai. Nu? Nu, įsijungiu vieną kitą žaidimą, bet žinai, tokių randominių žaidimų, kur šiaip nežaiščiau, bet, na, aišku, NBA visada vakarais, bet... Aš dar prieš tai, ačiū Sigitai, aš kalbėjau su Roku šiek tiek prieš laidą, ką jisai žaidė, tai... Pas tave liūdnesnės. Aš iš jūsų šiandieną esu liūdnas, kas liečia žaidimų klausimą. Tu kažkaip, kiek supratau, bandėjai, bet tavęs nieks neužkabino. Aš dabar tiesiai po darbo įsijungiau, sakiau viskas, Tarkovo vaipas, žinai, taip. Atsilikau jau, nes čia jau 4 ar 5 dienos visas ten veiksmas vyksta. Pasirodo, netgi aš šiandieną lobbyje mačiau bičą 41 levelio. Kad jūs suprastumėt, aš visą vaipą pusę metų žaidžiau, kad kem pirmą levelį pasiekti, bičas per 3-4 dienas tiek pasiekė. Tai gal su Hebra kažkaip ten asikerina? Ne, ten nėra tokio dalyko kaip Hebra, nu, ta prasme, tiesiog bičas grindino non-stop, aš nežinau, ką jis veikia. Čia kaip žinai, šiandieną mačiau mimsą, žinai, tipo, stovi vienišius klube, žinai, ir aplinkui jį ten vien poro, žinai. Ir jis tipo savo sako, kad jos žinotų, kad aš esu 51 levelio. Tai va, žinai, tai Tarkovą žaidžiau, tada žaidžiau Dota įsijungiu, tada Valorantą įsijungiu, visose gėmuose mane sutraiškė. Supratau, kad esu senas, krienas ir man atrodo, man žaidimai yra nebelemtam. Bent jau multiplayer tai tikrai. Ja, sveikas atvykęs į kaip graudžiai žinu. Ne kiekviena savaitė bus labai gera. Tai jo. Viskas. Ok, perinam prie gamingo naujienų. Tai pirmoji naujiena, kad šiemet vaizdų kortų kainos jau krito beveik 60%. Jų vėl pradėjo gaminti, prasme, nes normaliai, kad krito. Tai vyksta. Nes bitcoinas kaina va taip, tik tai safersk. Ok, žodžiu, labai žeminuje. Visiškai dugnas ir visiškai nebeapsimoka. Minint, iš esmės, tai visi pardavinėja ir plus nebeperka to, kas prigaminta. Ir dar tai reiškia, kad visiems gameriams pagaliau grįžta geri laikai. Galim pirkti vaizdo kortas už gan padorę kainą. Ok. Nes kokia dabar šį vaizduškį reikėtų pirkti? Matai, vat, jeigu žiūrėt pinigų... 3-8, ko gero. Kiek kainuoja? 900 gal kokie. Vis tiek dar daug. 850, kai kur jau mačiau. Bet ne dviem, ne trim. Nu, bet 380 tai yra viena iš dabės. Sutinku, taip. Bet galvoju, nu vis tiek 1000 eurų šiaip. Nors, nu jo, nu tai dabar yra jau... Dabar už elektrą mokėsim panašiai 1000 eurų. Nu jo, bet top tiero vaizdo plokštė iš tikrųjų. Ja. Draugas va būtent keitė vaizdo kortą ir 380 pirko. Mhm. Jo, man atrodo, nežinau, bet 1000 eurų už vaizdo kortą šiais laikais jaučiu normalu darosi visai. Ta. Jeigu 2000 už vaizdo kortą, man atrodo, čia yra tumačiai. O 3090, pavyzdžiui, kiek kainuoja. Vat įdomu būtų. Nu, žinot ką? Gameriai, žinovai. Pasižiūrėti. Jo. Gal kažkada... Kol Rokas žiūri, tai... Ne, nu, bet 39 paprasta, ta prasme, net jie. Spėgos 4, 5 bus. Pusantro, man irgi atrodo, kad labai kažkur sukasi. Šiaip tai, taip, Asus ROG Strix GeForce RTX 3090, 24 GB plokštė, 1900. Nedaug. Nu ką žinau, 2000 už vaizdo kortą. TI-us 2069. Nežinau, man tai nusipirkė ir paskui duoną valgo visą mėnesį. Bet aš esu girdęs, kad net Hebra, kas turi tokias vaizdo kortas, jie palieka keurus metus minint. Nu, čia iki šios dienos anksčiau. Dabar ir ta prasme yra atsiperka ta vaizdo plokštė. Ir namie šildymo žiemą nereikia. Čia lygiai tos pačios kaip reklamos, žinai, kur išger šią tabletę ir turėsi plus 3 centimetrus, bet tai su tais maninimais lygiai tas pats. Neveikia. Bandyta 100 kartų. Ir skirtingas atrodo. Ir vieną dieną 300 plus. Vieną vakarą, ne? Tai kokias tabletės? Vieną rytą. Ai, tik rytą. Kalbant apie tuos dalykus, žmonės norėdami sužinoti God of War Ragnarok išleidimo datą, pradėjo kūrėjams siūsti savo genitalijų nuotraukas. What? Kaip tik turiu čia Sigito... Nuotrauką? Paštą. Sigito norėjau pažiūrėti tavo sent laiškus. Vėliau pažiūrėsim, kam tu tenkas intei. O šiaip tai... Palabala, ką norėjo sužinoti? Kad Ragnarok išleidimo datą. Kada godovoro naujo išleidžia. Tai tipo, siunčiu savo... Taip. Ir sužinau, kad ir man jie atrašys, jo, žinai, išleidžiame žaidimą. Aš nežinau, iš kur, gal kokiam Reddit'e, žinai, gimė tas judėjimas, gal davai po Hebra padarom. Patiltinam juos. Būkim krypai, visiškai. Jo. Tai viena iš kuriejų moterų, tai būtent parašė Hebra, nu, tipo, nieko nepasieksi to ir nustokit. Gyvenime, tai... dabar tiek pamatė, kiek nebuvo mačius. Ir po to išstojo jau studijos vadovas ir galiausiai Phil Spenceris net išėjo. Jau... Net kitaip. Hebra, nu tai gerbkit žmonės, kurie kūrė produktus, kurie skirti visiems. Jo, ir, nu ką man, ta prasme, kada bus, tada bus. Kai išleisim dabar ir... Čia yra siaubinga, nepagarba, įsivaizduokit, aktorius koks
nu gerai, tarkim, Johnny Deppas vaidina naujam filme ir jam Hebra pradeda tiesiog siūsti irgi tokias nuotraukas, ką jam ko gero ir siunčia, šiaip. Bet tiesiog, kad sužinot, kada filmas išeis ir koks ten bus jo vaidmuo. Nu, ta prasme, logikos nulis, tiesiog toks creepy dalykas man visiškas. Ir šiaip jiem, ta prasme, developeriam nėra prasmės slėpti tą, nu, ta prasme, neišleisti žaidimo. Jeigu jis bus paruoštas, jį ir išleisti. Kuo greičiau išleisit, tuo daugiau greičiau uždirbsit. Kuo mažiau trukdysit, o nesiuntinėsit savo tų dalykų. Būtent. Tuo greičiau jie padarys tą žaidimą ir viskas. O šiaip, kokie spėjimai, kada galvojam, kad tu Ragnarokas išeis? Metų gale? Ne, aš jau nemanau, kad... Siūs penigausią datą. Ką? Siūs penigausią datą. Nu, jo. O jeigu atvirai, tai spėčiau lapkritį gal. Šių metų? Taip. Aš tai manau, aš tai nemanau, metais jau ne. Kad jie sakė, kad šiais metais visgi tikriausiai bus... Žinok, man atrodo, man kad jie dar irgi žiauri slido. Žinokit, sorry, bet 23 kokį kovą. Ir balandį. Ir likus 15 dienų iki prognozuojamos išleidimo datos. Taip. Ir taip... Turit. Jo, tokia sorry. Bet bus matyt. Nintendo pradėjo siūlyti Switch remonto prenumeratą. Vat aš galvoju, ta prasme, tu sumokėjai mėnesį, jei neklysiu, $15. Kaip draudimavos. Ar metus. Kaip garantija. Metus, man rodo. Ir tu bet kada gali, jeigu suslūštas Switch'as, tu gali pasikeisti naują ir remonto gali išleisti apie 900 kas met. Nu, sakykim, pradėjo driftint, kažkas išlūžo. Šiaip, nice, jeigu tik 15 metam, tai jo, aš nežinau, gal čia žmonės, kurie kiekvieną dieną naudoja tą konsolę sulūžtą, bet... Nu, man iki šiol, aišku, nedriftina, bet aš, pavyzdžiui, turėjau Xbox'ų, kurie pirmą dieną sugedo, turėjau PlayStation'ą, kurie pirmą dieną sugedo, aišku, grantinis tam yra. Pultelį, prasme. Ne, pati konsolė. Ai. Ir buvo driftintis vienas pultelis Xbox'o. Okay. Tai, ta prasme, kuri konsolė tau sugedo? Ir tas, ir tas. Xbox'as PS4 Slim'as ir Xbox One S'as. Okay. Galvau, sakysiu, ne, Xbox One Original. Aš būčiau spėjęs, kad PS3 galbūt, žinai, konsolė kokia išsirinkti. PS3 gyvenime neturėjau, tik dabar nusipirkau nesinai. Tai. Tati, ne, Xbox 360 Red Dotas. Taip, Red Ringo. Red Ringo. Seniena, dieve. Atsiminant žaidimo tokį 13, dar parašyta tais romėniškai skaičiais, X'as ir 3. Aš žinau, kad mano kompas netempė. Ant telefono buvo žaidimas. Čia naujas, jau naujai išleistas. Žinok, naujasnis. Jis 2003, ketvirtais gal buvo išleistas. Kur viskas realiai atrodė kaip nupiešta komiksas. Jo. Borderlandų praktiškai grafika. Jo. Tai va žaidimo 13 remake sulauks remake'o. Tai reiškia, buvo padarytas remake'as ir jis dabar bus dar labiau remake'intas. Iš esmės išleis tokį didelį update'ą, kuris daug pataisys nesąmonių, kurios padarė studiją vieną samdytą su tuo remake'u. Tai dabar sakė, persamdys kitą studiją, kuri padarys remake'ą ir tiksliau bus toks update'as. Ir tu pirkdamas remake'ą gausi tą... naujesnė versija, o jeigu turėjau tą remake'ą, tai gausi remake'o update'ą. Aš jau pasimėčiau tą remake'ą. Kas darosi su tais dalykais, kad studijos nesugeba pasamdyti normalių žmonių, kurie padarys remake'ą? Gata irgi pavyzdys. Nu, tu, prasme, tu bent kažkiek turi pasidomėt prieš duodamas visai kompanijai savo realiai vieną didžiausių žaidimų. Žinai, nemanai atgerai, kad iš tikrųjų dirbant tokiose sferose kaip žaidimų kūrimas, ten yra high pressure, sunkus darbas, kur tai, tiesiog... Tik visur. Tau dabar labai lengva, pavyzdžiui, ves laidą. Taip. Jokio spaudimo. Atveju tai yra tiesiog, žinai, aš turiu minį, kad daug žmonių dirba, žinai, prie to darbo ir gal, nu, tikrai kažkas susiduria su kažkokiais. Ypatingai, pavyzdžiui, jeigu kompanija vidinė visa atmosfera, žinai, yra, kur ten, kaip buvo su Blizzardu, pavyzdžiui, kur harassmentas, žinai, priekabėjimai nu, ir panašiai. Bet still, nu, jeigu tu užsisakinėjai paslaugas, kad tau remake'ant žaidimą, tai pasidomėk. Ta pati problema su CD Projekt Red, kurie pasakė, kad mūsų geimas išėjo nepabaigtas, nes ta kompanija, kuri turėjo tikrinti bugus, tiesiog buvo lopiniai. Apgavo mum. Jo. Nu tai pasidomėk. Ta bet prasme... čia gal atmazas tiesiog. Nu bet iš kitos pusės, tu duodi kodinį ir duodi testuot. Tu padaręs kodą, suprogramavęs, tu jo netestuoji bendrovį sumoj. Ta daro testuotojai. Ir tie testuotojai parašė, kad nu jo, paukštis į priešingą pusę skrenda, negu turėtų būt. Mhm. O kad tenais mašina kiaurai sienai pravažiuojam, dar netilpo šiandien, žinai, man užtenka 15 ir gaunu algą. Būtent nebus... patie pridėjo, plus dar ten juniorai dirbo, juniorai, kaip žinai, nu... Tai jie tik abai nuo darbos iki algos sienais, ko gero, ir jam vienodą šviečia bendra visuma, tai... Aš tai netikiu, kad jie tiesiog nepasidomė ir paima, aš manau, kad gal žaidimų pasaulyje, tarkim, kompanija pamato, kad yra, žinai, tarkim, dvi įmonės, kurios gali padaryti, nu, tarkim, remake'ą ar patikrinti bugus. Ir viena gali padaryti pigiau, kita gali padaryti brangiau. Nurie, žiūrėdami visą savo biudžetą, galvoja, gal pasimsim tą, kuri yra pigesnė ir po to kenčia. Nežinau, nu bet tu GTA trilogiją duodi ir gauni visišką krepą ir... Plius tai esi Rockstarai, kurie turi begalės pinigų. Nu, esmė tokia, kad tikrai kažkas gali tas nutikti, kaip ir tie Red Dead'am, CD Projekt'am, kad iš esmės
jeigu jie taip suklydo, Rockstarai suklydo, nu taip, tokios studijos milžiniškos, nu, tikrai kažkas gali, reiškia, kažkiam žingsnė suklyst. Gal, pavyzdžiui, CD Projektai gavo tą visumą, kad viskas ok su jūsų geimo, auksinis diskas, ir jie paskui pamatė ir tada tą mėnesį atidėjo, gal kažkiek jau padarė, kad pasileistų, gal net tik tais. O kam iš visą žaidimą 13 leisti? Legenda jis toks. Jo, jis jau žinau. Klasika. Klasika, klasika ir aš nežinau, čia pažiūrėjau, originalo nežaidęs, aš remake'ą norėjau peržaist, bet perskaičiau, kad nu, žiauriai prastas ir nežaidžiau, bet dabar bus remake'as, tada aš tada žaisiu. Bet aš negalvoju, dabar netgi žiūrovų atveju, ta prasme, kiek iš žiūrovų žino tą žaidimą, bet aš manau, kad labai retas tikrai. Nu, nespręs pagal save. Du iš trijų čia esančių žino. Nu. Kad girdėjo, tai taip. Ar žaidė? Ar žaidė jį, ta prasme, ar jį visą perėjo. Ir dar svarbiau yra tai, kad ar peržaidė ir ar likę sužavėti fanai, žinai. Kad tai jisai, man atrodo, kuom išsiskyrė, kad jis tų 2000-ųjų pradžioje buvo vienintelis, ko gero, kuris turėjo tokį stilių grafinį. Nieks nebuvo tas komiksai. Tokie. Žurnaliuką varčiau, skaičiau apie apžvalgas, tai ten wow buvo atrodė. Jo. Bet kompas nevilko. Na, dėja. Tie laikai. Nieko, antrą Tony Hawk'ą žaidžiau ir buvau laimingas, pankroką klausydamas. Electronic Arts samdo darbuotojus naujoj studijoje, dirbs ties Battlefield istorijos režimu. Yes. Pagaliau, dedikuota studija bus taip ir padarys istorijos režimą. Man atrodo, tai yra būtina. Tam, tai žaidimų serija, tai taip. Man tik tai žinai, kas keišiausia, kad, nu kaip keišiausia. Aš maniau, kad šitas 2K2 Battlefield'as bus paskutinysis, nes jie tiesiog... Nu, jie susiterš reputaciją, nebus investuotojų, nebus, ta prasme, tikėjimo to projektu. Bet panašu, kad šitos žinios sako, kad turėsime naują Battlefieldą kažkada. Tai jo, po 3-4 metų, manau. Tai Daisas visada sakė, netgi, ne? Daisas sakė, apskritai, visa komanda dabar sėdi prie naujo Battlefieldo, šitas, nu, toks, žinai... Ant gyvybės palaikymo aparatų. Juniorai dirbantis, jo. Nu, praktikuotis gali, bet ar kitaip, man atrodo, kad priešingai sakė, kad Daiso Hebra dirba prie 2042 Battlefieldo. Ne, dabar pasakė vadovas, kad grinai sėdo ant ne, Battlefieldo ir net sėdė. Visų Battlefront ir panašiai visų žaidimus atidėjo ir čia grinai visai... Bring bet tai lygiai tas pats, žinai, apie company. 2042. Visi sėdam, papildomus studijas, viskas čia jau belekoks titaniškas bus projektas ir... Nu jo, galėjo išleisti 2002-ais. Galbūt geresnis. Tais metais galbūt geresnis buvęs. Taip. Matai, jis lenkia laikamas, dar jo nesuprantam, kiek jis geras. Mes per prasti esam, žinokit. Buvo patvirtinta, kad PlayStation VR 2 naudos akies judesių sekimą. Eye tracking. Kas leis valdyti žaidimo elementus vien žvilgsniu. Bet kam? Tai maždaug tu pasižiūri. Ir bet, realiai tu gali panaudoti savo... Bet kas yra cool, tik įdomu, kaip tu tai darysi? Jo, gal mes tiesiog dar nesuprantam tos technologijos. Ir tavo akis seko ir savo taikinuką matai, kur žiūri, ten šaudai, pavyzdžiui. Gal, bet vat įdomu, žinai, ar tai... Nu, bet tu ar taip, kur realiai žiūri su savo akim, tai tu ten, nu jo, dažniausiai nupelėtum. Įsivaizduok, kai bus cyberpunkas žaidžiant ir tose scenose, žinai, kur tavo akis. Ir ten akis tiesiog laksto pastoviai, žinai. Ir streamerius, žinai, rodo, kur žiūri. Bet cool, nežinau, daug šiaip naujienų pastaruoju metu visas. Tik aš galvoju, ar neišbrangins, žinai, pačią produktą, nes, pavyzdžiui, ta kompanija, kuri būtent parduoda tą patentą, kad galėtų su to gamint, jie pardavinėjo tuos pačius įrenginius už 300 eurų. Vien už tai, kad trekintų tavo akį. Papildomai 300? Jo. Wow. Nu, ta prasme, ne tai, kad daug. Papildomai, bet tiesiog jie atskirą aparatą turi, kur, tai, pavyzdžiui, programai rodo, kur tu žiūri. Tai kaip daug. Ir ar neišpus, žinai, pas tai, VR. Žinai, jeigu patys VR akiniai kainuos kokius 400-500, tai, žinai, startę, plus dar 2-300 už tą, žiūrėk, 800. Ne, aš nemanau, kad tiek daug, žinai, jie savai padarys, žinai, nebus atskiras renginis. Žinai, jeigu kainuos 600-700, tai nu, vis tiek brangu. Nu, ten nėra kažkoks stebuklas, žinai, būtent. Kažkokia vidinė kamera padaryt, kuris tiesiog akis stebė, o apšvietimas jau yra nuo ekrano, tai kaip ir paprasta gan. Bethesda pasiūlė darbą Fallout London modo kūrėjams. Tuo tarpu Rockstar kokiai teismą būtų padavę. Jo. Nintendo iš viso uždarė ir pamiršė raktą kur nors. Šiaip visai cool, kad, ta prasme, vat Hebra, kurį... Ir ten tas modas labai gerai atrodė. Jo, ir, bet pats vadovas atsisakė to modo darbo, tik tais toks senioras, kuris, galim sakyti, dešinioji ranka, tai tas jau sutiko ir dirba Bethesdai. Na, jis jau čia nice. Bet tai apskritai pamato, kokie talentingi žmonės, nes, pavyzdžiui, tie modai kartais taip išpučia patį žaidimą, pačiam Skyrimą. Iki šiol galima jį žaisti vien dėl to, kad jie tiesiog pušina į priekį. Vis dar nauji modai išeina, kur ten 4K
Mačiau Silent Hillui antram šiandien išėjo modas. Senajam? Arubdeitas, ja. Wow. Ir štai jis ten 100 metų senumo klaidas. Čia gal tik parodo, kiek iš tikrųjų žmonės myli tą žaidimą ir kiek nori tesinio, žinai, tam pačiam Silent Hillui, kiek žmonės laukia tesinio. Skyrimui, nu, ta prasme, labai daug talentingų žmonių, kurie tiesiog dirba ne dėl pinigų, dėl to, kad, nu, fainas žaidimas. Nes fainas, nu, pavyzdžiui, GTA Online'as ir tie roleplay serveriai. Taip. Tai ne vieno oficialaus ir visi ten gan puikiai padaryti, visi ir, kitą prikišti. O šiaip beje, trumpam nukrypstant, GTA multiplayeris ar GTA tas roleplayus? Nu, pats principas žaidimo, kuris įdomiau tau. Aš nežinau, roleplayus nesu žaidęs, multiplayeris man visai smagus. Man keista, kodėl GTA Rockstar'ai vis dar nepadaro tokio kaip... Nu, oficialaus? Vat, taip. Nes man atrodo... Kur būtų vairavimo mokyklos. Biškelį per vėlų. Nu, ta prasme, kodėl? Bet kokybiškai galima padaryti. Matai, bet vėlgi, nu, jie galėtų, bet arba jiem dabar patiem viską nuo pradžių programuot, arba jiem pasisamdyti, pavyzdžiui, tu žmonės, kurie jau yra tai padarę kaip modą, bet nu, Rockstar'ai nėra tie žmonės, kurie samdysis, žmonės, kurie daro modą. Jiem vienodai. Jiem vienodai, jo. Bet tai, žinai, Sampas, pavyzdžiui, buvo jau gyvas pavyzdys jiem, kad ta žaidimas jau buvo visų, nu, ne tai, kad pamirštas, pereitas. Taip. Jau jis buvo padėtas sudulkėti lentynas ir tada žmonės pradėjo kurti Sampo servus. Ir tada ta žaidimas tarsi antrą gyvybę gavo. Žinai. Ir jie necento neišleido tą. Būtent, ir jie tą pamatė, iš esmės galėjo tikrai paimti ir GTA 5, arba dabar, tarkime, kalbant apie GTA 6, tarkim, kažką panašaus padaryti, kur tai irgi turėtų tokį, vat, nu, vidinį pasaulį, kur tu turėtum savo profesiją, darbą, įtumėj ten, nežinau, valgyti, nu, daug ką ten galima daryti iš tikrųjų. Tai mano subjektyvė nuomonė, tai atrodo, kad tikrai čia būtų, nu, afigenas dalykas tokiam žaidimui. Aš tai Red Dead'ui galvoju, nu, labai roleplayus, labai gerai tiktų. Yra jau. Yra? Mačiau, kad Heber pradėjo daryti modą. Nu, pagaliau, nes, na, prasme, tu gali būti medžiotojas, būtent gyvent ant medžioklės, arba tu žvejys, kur maistą gamin, ten kažką ten... Matai, bet dabar, man atrodo, tie visi roleplayuntai, kurie ten įnykiai yra, visi, man atrodo, renkasi GTA 5, nes ten dabar kaip standartas tokiam roleplayu gaunasi. Nu, bet jis netoks gilus, jis toks greizio, o čia galėtum... Žinai, nu, viską su Red Dead'u tu persikeli truputėlį labai... Tokia... Bet tai faina. Nu, o žinai. Tai šitas Red Dead multiplayeris veikia bent Red Dead Online? Jo. Kokius 2 metus nebuvo update'o normalaus. O ką ten veikti galima šiaip? Yra misijos, yra kažkas tokio. Yra kaip heist irgi kažkas tokio. Jo. Plius minus. Kažkas, bet ten... Bet pradžiai jis buvo toksai meh, bet dabar gal už update'iną, gal šitai geriau yra. Bet neišleidžia jokių expansionų, kai, pavyzdžiui, GTA ten sulaukia vis, ten, sakykime, kazino, nu, visokių ten būdavo ir panašiai. Čia nieko. Visiškai, ir ta prasme, visiškai neišnaudotas žaidimas ir stovi ir visi, na, labai tai, pyksta. Tai neša babkių jiem ir tiek. Bet tai galėtų neš daugiau, nes, pavyzdžiui, žmonės darė tą akciją Save Red Dead ar kažkas panašaus ir nieko. Milijonai pasirašė, vos ne 100 000 gal. Ir nieko, visiems vienodai šviečia Rockstar'ai. Kad, ta prasme, pinigai yra tik pasimk, žinai. Taip. Kaip ir 60 FPS update'as. Jo nėra, ta prasme, vis dar. Taip, 60 FPS. Check, save, update, upload, viskas. Nu, ką man, nu, tai ta prasme, Xbox'as ir PlayStation'as naujas laisvai spausiu tos FPS'us. Nu, palykit tą Full HD ir kokią ten grafiką, man vienodai šviečia, ta prasme, nu, galiu pažaisti. Taip. Ir galiausiai Samsung televizoriai jau geba leisti žaisti AAA lygio žaidimus be jokių konsolių. Čia su streamingu, ar ne? Streamingu. Čia kaip silpnas daiktas paveš galingos dalykus. Nu, tai aišku, streamingas. Samsung turi kokią nors naują programėlę, kuri leidžia streaminti? Iš esmės, jo, visai nesenai paskelbė Microsoft, kad Game Pass'ą turint, tu gali žaisti praktiškai beveik viską, nes yra cloud gaming. GeForce Now liktais palaiko, PS Now... O tai ką tu prijungi kontrolerį? Kas? Tu kontrolerį. Per Bluetooth'ą pasijungi kontrolerį prie televizoriaus, streaminį. Per kompo tu jungi tą... Tai nėra kompo, tai tiesiog televizorių, Samsung televizorių. Ai, Game Pass'o pats tas. Jo, okay. Yra apsas ir tu jį pasijungi tiesiog stream done. Šiaip awesome. Jo, o pultelis koksai. Tai kokį norite pasijungi? Nu, aš su Xbox'o pulteliu žaisdavau PlayStation'o žaidimus. Yeah. Bet šiaip geras, ta prasme, galvosi, kad tu neperki konsolės, perki tik paslaugą. Ir pultą. Ir tu viskas... Klausimas, kiek jinai dar yra... Bet tai šiai dienai gal ir dar ne, bet... Casual gameriui, man atrodo, yra daug žaidimų, kurie tau pilnai tiktų. Taip. Arba tu gali pasitestuoti, tiesiog ant televizorius pažaidi, užkabinot, pavyzdžiui, Halo, nu blem, būtų visai faina, žinai, pažaist normaliai. Taip. Nusipirki konsolę ir žaidi normaliai. Čia irgi toks, žinai, įtraukimas į tą visą... Bet taip ateista diena, kada streamingas bus normaliai. Aš tikiu, kai jis jau visiškai... Jo, kai serveriai kitam kambarį tavo bus... Nu, arba tiesiog gal jis tobulės, bet žinai, nes internetą mes turim tikrai gerą Lietuvoj. Mes. Jeigu serveriai būtų Lietuvoj. Tai šiaip gerai labai skamba tas dalykas. Na, aš visai norėčiau tikrai pažaisti, pavyzdžiui. Praeitoje laidoje mes prisižadėjom. Nu gerai, Sigitas prisižadėjom. Atsiminiau tą žaidimą, ką žaidžiau, nepasakiau.
Atsiprašau, kad pertraukiau. Grįžkime į laidos pradžią vėl iš naujo. Sakyti, ką tu žaidėjai per pastarą savaitę? Šachmatus. Kaip sekasi? Žaidžiau 3 kartus, 2 laimėjau, 1 lygis. Labai gerai, aiškius. O per čia staškom prieš kompą. Tai gerai, perėkime. Dar jo online neperėjau, žinai. Ne, aš tą prasme, aš laimiu ir man labai sunku uždaryti tą patį žaidimą, kai jis vienas su karaliu bėgioja man ten su trim gerom figūrom ir tai sunku sugaudyti. Ten tiesiog pagaut, tu įtampą spaudi ir tada gali uždaryti. Ta prasme, aš žaidžiau šachmatais, kai dar gimęs nebuvau, tai žinau, kaip veikia tas reikalas. Šiaip stebėtinai, kad tu žinai, nes tikrai ne visi žino. Atsiprašau. Tu moki šachmatais žaist? Na, aišku, seniai moku. Tik sakiau, kad aš jam pakraučiu malonį. Aš tai manau, kad jis nemoka. Čia visi labai išprūsima, tai bus matematikai. Ne, aš dam, šiaip manau, kad Edgaras tikrai geriau žaidžia. Tai aš tikiu, tikriausiai, nežinau. Jisai kiek valandų maždaug to žaidęs šachmatų? 100 tikrai turi. Ui, ne. Ne? O realybės jis žaidęs? Jo. Šiaip realybėj fainiau. Ne. Ne. Nes aš realybėj labai pamirštu po to, kad ai, čia jau čia kas buvo. O per kom žaidėjai, kai parodo, tai tau kartais net neleidžia, kai tu jau matai, kad padarysi kažkokį mausį ir tau bus checkmate'as, tau sako, negalima. Okay. No, realiai, tu bent jau gali lentą visą apversinti. Taip. Žaidimų balsas kalbama apie šachmats. No, tai irgi jo. Žaidimas, nu tai online. Nes... Keis laikais, o ne, vat vasarą vadinasi gameriams. Tai praeitą laidą prisižadėjom, kad pašnekėsim apie top 3 mūsų mėgstamiausius žaidimų herojus visų laikų. Nu, turit sąrašiukus savo top 3. Man tai easy. Kažkaip aš galvojau, kad bus sunkiau, bet labai easy, žinau. Prašom. Nuo trečios galima pradėti. Ko gero, trečios vietoj, tai Lara Croft. Gerai, visi išvardinam savo kol kas pirmas trečias vietas. Gerai. Lara Croft, kodėl? Nes Lara Croft yra Lara Croft. Puikus paaiškinimas. Šitą trilogiją man labiausiai traukė jį. Ir, nu, fainiai, man viskas ten buvo su jie. Duologija tave labiausiai. Trilogija. Duologija. Paskutinė irgi gera buvo. Duologija. Duologija. Niekus nesuprantat. Mes suprantam, kas tau patinka, bet šiaip jo Lara Croft sutinku. Kas pas tave trečioje vietoje? Pas mane trečioje vietoje. Iš Resident Evil ar iš Resident Evil? Ne, ne. Nors jo, šiaip tai. Kažką pamiršau. Man dabar įdomu, ką pamiršai. Aš dabar bandau prisiminti, aš pamiršau, kas pas mane antroje vietoje. Trečioje vietoje pas mane, jo, tai tavo minėtas Leon Scott Kennedy. Tai Resident Evil. Kur beje man labai liūdna, kad yra amžinatilis jo balso aktorius jau. Tai vat gaila nebesugrįžiau tas tikras, žinai. Trečioje vietoje pas mane Super Mario. Nu nes come on. Koks klasikas. Mūsų klasikiniai, jo, kaip visada. Resident Evil jau irgi tas. Ne, Kennedy's jau. Klasikos eina. Antroji vieta, Sigitai. Hitmanas. Labai geras pasirinkimas. Nuo pirmo žaidimo žaidžiau, visas dalis žaidžiau. Taip. Žiauriai geras žaidimas ir jis tobulėja. Kultinis, absoliučiai ikoniškas. Paskutinė dalis man iš viso, nu, pasaka buvo absoliuti. Taip. Ir dar tas untrakas. Ir šiaip toksai veikės, kur, nu, ta prasme, tu visur atpažinsi tą plikę ir tą barkodą. Jo, čia kaip toks Mario ūsai. Taip. Kas pas tave antro vietoj? Ellie, The Last of Us. Okay. Nu, čia dėl pirmos ar antros dalies labiau? Antros. Man būtent aš galvojau ar tipo Joel ar Ellie. Ir šiaip labiau galvojau apie tai, kad Joel turėčiau statyti kaip lyderį, žinai, bet man Ellie transformacija visą labai patiko nuo pirmos į antrąją dalį. Nes užaugo ir pamatė daugiau gyvenimo. Ir kaip jinai keitėsi, kaip jinai augo ir kokie jinai bus toliau. Labai tikiuosi. Pas mane antroje vietoje CJ'us. Man labai tikrai patinka GTA žaidimai ir šiaip Rockstaro žaidimai man labai patinka. Tai tu CJ'us iš visų GTA geriausias, ne? Aš net ir galvojau, nu, aš norėjau kažką tikrai imti iš Rockstarų arba kažką imti, nežinau, galvojau dar Max Payne'ą gal kišt, bet Max Payne'ą kažkaip nežinau, man CJ'us, nu, man buvo tas, man San Andreas'as jaučiu, ko gero šiaip iš visų GTA buvo tas, kuris labiausiai įsiminė, nežinau, ko gero nedaugiausiai esu gal jo ir žaidęs. Bet, nu, tiesiog visiškai veikės. Ir net, pagal maikutę, tai vaisytis. Nu, jo. Bet, sakau, nepasakyčiau, kad net jis kaip veikėjas turėjo kažkokį labai didžiulį ten augimą. Nu, jo, ta istorija visai nebloga, San Andreas. Bet jis neturėjo tokios, nežinau, emocinės vertės, kaip aš pavadinčiau gal. Ne, bet aš kažkaip labai, nežinau, relatinau su jo. Išeidamas, jisai kaip išeidavo, jisai į Groove Street, aš išeidavau viršuliškai. Bet kas antras žmogus, jo, nu, bet kas antras žmogus net nežino vardo pavardės jo. O rimtai, kaip primink. Tu žinai? Ne. Bet net nereikia žinot. Karlas Johnsonas. Ne, Karl Johnson, jo. CJ. Jo, bet žinai, vat ir yra tas, kad šitas personažas labiau vat, ir įsirėžia kaip CJ. Taip. Ejau, CJ. Nu, tikrai. Tai berods pirmas GTA personažas, kur tu galėjai padaryti storų, kačiokų. Taip, customizable. Pakeisti viskas. Nu, gerai, kiek iš realiai čia esančių žiūrovų tarpe, ar jūs darėt kažkas tešlių CJ?
Aš ne, nesu matęs. Ne, visą laiką čiokas būdavo. Užsikočiuojas ir yeah, maks, ta prasme, yeah, kur kai ant steroidus. Bet kad bėgi. Nu kaip realybė, žinai. Jo, jo, jo. Taip. Ir dar beje, trumpai, prisimenat, kad kai buvo tas visiems, dar prisimenu kieme, su draugais diskutavom, tipo, kad GTA ir naujovė ta buvo, kad dviračius įdėjo. Taip. Kaip, ta prasme, visi ten, wow, su BMX bus galima lakstyti, žinai, tai čia. Labiau man buvo, kai su Vice City įdėjo mopedus. O mopedų nebuvo trečiam? Ne, ne, ne. Motociklai tik. Nebuvo motociklų. Nebuvo motociklų. Nebuvo 100%. Okei. Man žinau, kad buvo. Nebuvo. Nu gerai, nes tu vyresnis, tai nesiginčiu. Pirmoje vietoje pas tave kas? Max Payne'as. Nežinau, ta prasme, man patiko jo tas augimas pradžioje, nu, tragiškas jo ten gyvenimas, likimas ir kaip jis virsta ten, ta prasme, iki trečio Max Payne'o, kuris nu, visiškai pakeičia herojų, jo ten tas žlugimas ir vėl kilimas iš dugno, tai man nežinau, man labai primena, sakau, Degantis žmogus yra filmas su Denzeliu Washingtonu, žiauriai geras filmas ir žiauriai primena man va, būtent trečio Max Payne'o ir nežinau, man tas ryšys to filmo gal ir to žaidimo ir labai stipru tokia emocinė ir apskritai Max Payne'as toks, man patiko jo tas, žinai, frazės kaip old school'iniai. Uf, kaip dukinuko, žinai, pasakydavo bubblegum ten ir panašiai. Bet aš nežinau, kodėl tiek daug žmonių ant trečios dalies stumė. Nežinau, man pati geriausia trečias vien šaudyklė ever. Labai gera, labai gera dalis. Ir istorija man įdomi yra. Gameplay'us, ta prasme, pasakiškas, visiškai. Grafika iki šiol dar gera. Soundtrack'as, ta prasme, pasileidžia dirbdamas, aš net klausau, žiauriai geras. Ir Rockstar'ai gerą darbą atliko, dabar laukiu tada Max Payne'o sugrįžimu su remake'ais. Tikriausiai nereiks remake'ų. Remake. Kas pas tave? Antroji. Tai yra... Jill? Pirmoji. Ne. Ne. Bakmanas? Ne. Battlefield'o specialistas? Ne. Ilga kaladėlė iš Tetris? Ne. Geresnis variantas. Aš manau, kad man labai daug kas relatins dabar. Captain Price. Na, nepataikiau, rimtai, žiauriai geras. Man tai labai... Nebūčiau pagalvojęs, žinau. O man patiko, man aš kadangi... Nu, aš suprantu. Tai dabar laukia naujo kalbdu, čia laukia. Jo, aš kaip esu FPS'u, žinai, tas, žinai, hands down fanboys, tai jo, man Captain Price vien. Šiaip dar norėjau... Legendinės tos scenos, kuris ten... Savo cigarą daužos. Bravo, six going dark, žinai. Bet dar norėjau tą... Sam ar Simon Riley? Simon Riley, man atrodo, Ghost'as. Man jisai gal irgi, bet manau, kad geriau vis tik tai pildo, Ghost'as toks labiau anonimas, o Sam Price'as toks yra, žinai, Modern Warfare, toks kaip etiketė visos tos mančizės. Pas mane pirmoje vietoje Hitmanas. Irgi? Jo, nu mes jau patarėm, man... Ikoniškiausias, ko gero, jau plikė tatuiruotė, raudonas kaklaraštis, dan viskas, turkus plėjus. Amazing, amazing, amazing. Edgaras būtų įsivok, Hitmanas. Dabar Saulius geriau būtų įdomas. Jo, reikėjo. Reikėjo. Praleidot progą. Dažniausiai dabar mes pereinam jau prie visų žiūrovų ir klausytojų klausimų. Tiesa, Sigitas šiandien nusprendė truputėlį įnešti aštrumo į mūsų visą laidą. Jisai į Google suvedė populiariausius klausimus gameriams. Tu, pažiūrėjai, eini su gameriu pasimatymą, apie ką kalbėt, ar su... Čia visom merginom kontentas, kad kai jūs eisit į pasimatymą ir sužinosit, kad jūsų tas deitas yra gameris, tai gali užduoti šitos klausimus. Taip, taip. Ir tada įsiaiškins, ar tikras gameris ar ne. Ir čia šiaip yra gerų visai klausimų, prie jūsų klausimų irgi būtinai sugrįšim, tai drąsiai komentuokite, sakykite. Šiaip teisybė pasakęs, ko gero, su gameriu į pasimatymą nuėjus pana, paliečia ranką, tu man patinki, viskas. Ta prasme, visų amžių atmintį pasidėdi tą minutę, tu esi laimingiausias gerai. Nesinai, vienintelė gyvenime tokia bus viskas greičiausia. Šitą jėmų, gerai žmoną. Čia kaip gali savo realiai, ne? O taip su žmona irgi buvo tau. Ne, okay. Dar nebuvau toks gameris galvoj. Tai kaip aš ir sakiau, galim komentarus ir šit klausimus ir būtinai. Ja, šaunuolį, ta prasme, kuo daugiau komentarų rašo, to mum geriau. Atsiprašau, Edgarai, atsiprašau. Aš šį kartą jaučiu sąžinės graužatį, nes mačiau, kaip tu liūdnai atrodė tada, kai aš tave užgujau. Šitą pasakysiu. Gerai, populiariausi klausimai gameriams. Let's go. Pirmasis. Jeigu... Čia, sorry, aš labai atsiprašau, pertraukiau, bet ar tu gal nori užduot, vat, pavyzdžiui, Sigitui? Tai ne, pirmiausia pradėk nuo Roko. Tai visi atsakysim. Visi gerai, gerai, skirtumės. Bet nuo Roko pradėkim. Jei turėtumėt vesti vieną iš paskutinio žaisto žaidimo herojų, kas jis ar jį tai būtų? Tai Leon Scott Kennedy. Aš irgi norėtų sakyti. Gerai, pasirašau. Nu, šiaip nieko vyras. Jill Valentine tada būtų. Jill Valentine. Aš išsisukai. Resident Evil 3. Čia ta moteris didžiulė? Kokia didžiulė? Ne, čia Lady... Arba Lady Dimitrescu, jeigu reikėtų. Ne, bet šiaip aš trečią žaidžiau paskutinį, tai būtų Jill Valentine. Ta mentė, policininkė. Aloy iš Horizon'o aš imčiau. Nes visiškai pana, kuris viską už tave padaro, tau nieko nereik rūpintis, išgelbėjo pasaulį, sumedžios pavalgyt.
Čilinį tiesiog. Lema, aš paskutinį žaidžiau The Last of Us 2. Ten yra gerų panų, bet jo nebūčiau įdomus, žinai. Abby. Nu, Abby? Rimtai? Kas ta Abby? Kas ta... Nu. Ai, ne. Šiaip jo, vienintelė lieka. Elė netinka, jos pana netinka. Atkrenta dėl. Džolis kaip irgi netinka ne. Iš visų. Tai Tomas. Ne. Ai. Kas yra Tomas, palauk? Brolis. Ai, ko gero, Abby. Ar Tomas? Faina dominuojanti pana, why not? Seniukai, jinai tave taip uždominuotų. Tai realiai visi renkamės moteriškas, kurios dominuoja, ne? Supratau. Eilinė gėmė. Taip. Bet šiaip turbūt nedaug tokių yra, nu, pasyvių tokių. Visos jau, jeigu yra ryškus kerktis. Jeigu tu esi herojus. Jos dauguma yra dominuojančios, tokios stiprios labai, žinai. Jeigu privalėtume toliau gyventi vieno žaidimo pasaulyje, koks tai žaidimas būtų? Nu čia... Klausimėjai, wow. Ne? O, čia jau toks... Wow. Giliai pakapstyt. Bet kas tu esi? Ar tu esi random NPC, ar tu esi pagrindinis random veikės? NPC, sakykime random NPC. Tai aš GTA tikrai nesirinkčiau. Ne. Gyvenimo trukmė vidutinė 12 minučių, Maks. Aš nežinau, gal koks Minecraftas, kur tu tiesiog tas villageris esi ir ten... Tave uždaro, tu visą gyvenimą gyveni kažką iššiknoja, atsiprašau. Kol neateina tas vienas pagrindinis veikėjas, tu tiesiog... Daro vartelį. Ateina Steve'as... Wow! Steve'as neegzistuoja, jis yra mitas. O šiaip aš... Red Dead'as šiaip visai įdomu būtų. Ne, Steve'as... Gerai, nesvarbu. Red Dead'ą? Ja, gal visai įdomu į tos senus. Gamtoj, faina, tyloj. Tai ne... Tikėtina, kad atvažiuotų ten surištų ir su kokiais veršeliais išvežtų, kur nors į Meksiką. Ten smirdėtų tais laikais viskas, absoliučiai. Blema, tu min... Neįtikėtinai. Turi gerų idėjų čia. Bet yra ir pliusų, tipo. Kokie? Gyventi Wild West? Gamta, faina. Išvažiuok, ateina liūt. Mišką, pasižiūrėk. Šiaip tai pas mus gražiai gamta realiai. Šiaip tai rimtai, tu plūgas įpjauni ir miršti nustablygis kokios. Nu šiaip jo. No. Jo. Gal nepatinka man susirinkti. Arba gal kokiam cyberpunko pasaulyje būtų visai cool gyvent. Kaip NPC. Šiaip įdomus labai pastebėjimas. Žinai dėl ko įdomu? Gal dėl to, kad smalsu, kaip visas tas tech pasaulyje, žinai, taip. Pasikeistų, kaip jisai darytų įtaką. Horizon'e visada gali. Tai va, jisai Horizon'e. Cyberkiaulė ateina ir įsineša. Horizon'e baisu. Tu su šitą elai, sakytinai. Bet Horizon'e sunku. Jo, Cyberpunk'as šiaip labai geras variantas. Ne taip smirdi. Jisai galim sutikti dėl Cyberpunk'o. Gerai, liekam Cyberpunk'o. Ar kada buvote įsižiūrėję kokį žaidimų veikėją? Kas per veikėjas tai buvo? Ką reiškia įsižiūrėjo? Tu įsimylėjo, žinai. Nu, kažkas jo. Oh my god, Sigita, ar tikrai tu Google radai šitos klausimus ar patrašiai? Jo. Apie jūs norėjau daugiau sužinoti. Supratau. Tai sakyk pirmas. Buvo žaidimas Oni. One LT? Ne, Oni. Čia Rockstar žaidimas, labai senas. Ir buvo tokia azijietiškam panelė, pagrindiniai herojai, ir šiaip labai fainiai atrodo, tai man patiko. Mhm. Kuda, didelės krūtis, ne tokios? Nu, standartinis senovinis personažas. Hentai, ne? Nu, žinau, galvoju, nu, bet... Undergroundo? Jo! Prašom. Jis toks legendinis loading screenas, arba man dar kokie San Andreso tie loading screenai, kur čia būdavo pastovė tos. Bet tenai irgi aš atsipinu. Alex buvo žiūrį faina panagė iš Half-Life'o. Ai, ne. Man taip patiko jį. Žinai, kas yra, aš atsipinu, su San Andreso tie loading screenai kažkoks buvo, kur ten labai toks vulgaresnis. Ir visą laiką, kai laudindavosi tą žaidimą, galvoju, tik, kad mama neužeitų kambarį, tik, kad mama neužeitų. Ir būtent to momentu, kai ten toks, žinai, visas buvo skrynas. Mama, a ką čia žaidė, ką čia žiūri? Tuomet taip tik tai kojas sugrįžiuoja. Taip. Jo, nu, vaikistas. Koks sekantis klausimas. Čia, iš viso bus 10, jeigu ką čia tik tai dabar perinam prie ketvirto. Gal greičiau bus, žinai. Nu, pažiūrėsim. Gal įdomesniu. Ar kada melavote, kad sergate vien tam, kad pažaistumėt kokį nors žaidimą? Taip. Mokykloj taip. Taip. Aš tikrai irgi neapsimetinėsiu šventuoliu, aišku, čia yra buvę. Siriuose man žiauriai norėjau Second Encounter peržaist ir sėdėjau. Aš univero laikais jau nebemelau, tiesiog nejau paskaitas dėl Lineage 2. Kapoja du? Ja, dar vieną biškį nuėkim, pareidinkim biškį, jo, dar biškį, be iškį, pajudėkim, žiūri 6 ryto, nu dar vieną, žinai, jau saulė, jau antrą paskaitą jau nebeisi, žinai. Aš irgi esu, man, dėl kokio žinau, dėl Call of Duty čia tarp kitko, Modern Warfare 2, ar taip online? Ne online, kai šiaip išėjo, kai single player'is išėjo. O darbas ar studijos? Mokykla. Darbas. Mokykla. Jerbata, termometra. Kažkas ten neatsiminu. Aš tikrai atsiminu labai puikiai tą rytą, kai aš sakau, kad man blogai, aš negaliu, ten mama jau ten paskambina auklėtojai mūsų, o aš
Žinai. Koks nuostabus rytas buvo, negaliu apsakyti, prasme. Sveikas, Captain Price. Taip, jo, visi. Va, sakat, blogas personažas, labai geras. No. RuneScape'as. Jo, aš RS'ą kapodavau, tai man būdavo tas toks irgi, kad, žinai kaip, ne į arbatą, į džinsus, žinai, trini. Ir turi atgaudyt, kad būtų... Čia dabar visi užtrinė tipsus. Bet, žinai, gali perkaitinti, nu, nes kiek kartų esu užtrinęs tiek, kad 40 rodė, žinai. Greit vėl nupurtai, tada vėl... Bet atsargiai purtai, kad tai, žinai, kai slaipsi. Aš žinai, kai jis jau nebeina purtit, gi nėra su gipsi. Jeigu yra tas senas. Tai, bet ir yra tie... Alternatyva gyvsi dabar, tai ten labai reikia stipriai juos suspirito. Kažkoks ten. Bet galiai vis tiek nusipirkti maždaug. Jo. Okay. Tai... Iš Kinijos galiu atsisiusi. Tai vienu žodžiu, jo, veikia. Į džinsus trinė ir va, let's go. O tai tu ačiū, melavai kažkada dėl sirgimo? Taip. Tai RuneScape'as sakė. Ai, RuneScape'as. Jo. Penktasis klausimas. Ar tikrai PC žaidėjai yra aukštesnio lygio nei konsolio? Buvo, ko gero, aš sakyčiau. Nu... Čia toks labai dvejopas klausimas. Nu gerai, iš vis ką reiškia tas aukštesnis lygis, kad jie, ta prasme, geriau moka žaisti gėjimus, ar dėl sakyčiau, kurios pozicijos? Labiau tas, kad PC žaidėjas labiau toks pro žaidėjas, o konsolio žaidėjas visiškas casual žaidėjas. Gal ir... Nu, nes PC dažniausiai asociuojamas, o sportais visiškai, aš sakyčiau, buvo labai daug tiesos iki gal PS3, Xbox 360 pabaigos ir PS4, Xbox One išleidimų kažkur, va tam laikotarpį, apie 13-12 metus, ko gero virsmas buvo jau susilyginimą. Dabar apskritai, ar žaidint PS5, ar ant PC, tapsime, visiškai nieko skirtumo nėra. Tai... Bet Edgaras labai gerą tašką palėtė, nes, nu, iš tikrųjų, jeigu tai yra e-sporto žaidimai, ypatingai šaudyklės arba žaidimai, kuriuose reikia greitos reakcijos, tu su pulteliu negali jos tiesiog... Pamėgink žaisti Call of Duty. Su pulteliu, aš su pele, nušaunu tų, kurie su pulteliu, su pulteliais bėgioja. Žinok, aš irgi norėjau trauti tokos ir man atrodo, ir čia Call of Duty be galo didžiulis pliusas matyti. Ir be to gali pepelį pasijungti. Nu, nes Call of Duty, man atrodo, galiu klys, bet buvo vienas iš tų žaidimų, kuris parodė, kad, nu gerai, pas pirmas, kuris parodė, kad su pulteliu gali žaisti FPS, kur Halo buvo. Bet Call of Duty buvo tas, kur aš, nu, pirmą kartą žaisdamas su pulteliu, aš tikrai nustebau, ant kiek tai yra patogiai padaryta. Mm. Nu, ta prasme, ir prisitaikymas, ir bėgiojimas, absoliučiai. Nes jauti visiškai su dviem kairiam rankom, žinai. Jo, ir tu žaidi su pulteliu, ir tu jautiesi amazing. Ir man irgi buvo toksai, wow, tai galima FPS'ą ir gerą FPS'ą žaisti su pulteliu pilnavertiškai. Bet, žinai, daug metų žaidžiu ten visokiausius sesus ir taip toliau. Aišku, pradžioje yra labai keista. Yeah. Bet man buvo tas vienas gėjimas, kur irgi įsitiknau, jeigu tikrai mylėsi žaidimą, žaisi ilgai su juo. Man buvo Overwatch'as. Pirmas, kai tik tai jis išėjo, aš labai buvau neužsihypinęs, nes man nuo senų laikų buvo... Ant konsolės atrodė, kad jo, tame esmė. Man patikdavo Team Fortress'as antras. Aš ten 1300 valandų su jame turėjęs. Ir man atrodo, kad Overwatch'as bus kažkas panašaus į tai. Aš nusipirkau ant PlayStation'o 4 vos tik tai išėjo. Nu ir žiauriai daug aš jo žaidžiau ir galų galia aš realiai pradėjau žiauriai gerai žaisti, tiesiog naudodamas joystick. Ką žaidėjai? Botus. Ir žaidžiau už tą, kaip jis, Lucy, ne Lucy, tas bičas. Lucio, kur su muzika kuris, gyda, supportas. Jo. O jis kaip tik yra vienas tas veikėjo, kas žaidė, žinot, jisai ten per visokiausią sieną slaidina ir taip toliau. Nu su juo daug ir labai yra to judėjimo. Ir nu, gerai. Aš pažaidžiau su to Lucio ir man atrodo, kad aš jau normaliai žaidžiu su joysticku, nors Overwatch'as nėra tas gėjimas, kurį reiktų žaisti su joysticku. Nu, ten nėra taip padaryta gerai kaip Call of Duty. Bet po to aš Overwatch'ą įsijungiau ant kompo. Nu ir aišku, supranti, kad reik vis tiek tokius žaidimus kaip Overwatch'ą žaisti ant kompo. Taip. Ar tą patį, nu nežinau, CS'as. Nu kur Precision'o, to tikslumo reikia, žinai. CS:GO yra ant Xbox išleisas. Jo, bet nieks nežaidžia. Nu, nes nesąmonė. What? Yra. Bet šiaip tada... Valorantas yra išleistas ant konsolių? Ne. Man atrodo, ne. Nežinau, man taip keista būtų su joysticku. Net nežinau, ta pasame... Galima tikiu, bet... Aš būtent apie tą virsmą, kur pasikeitimą kalbu apie Call of Duty irgi kažkaip galvodamas. Taip. Nes nu parodė, kad nebūtinai, kad tu geriau gali žaisti, bet aš turiu minį, kad tai nebėra kažkoks, kad tu esi pro žaidėjas ir taip. Būtinai NPC turi sėdėti. Ne, kad, nu ta pasame, jeigu mes visi ant konsolių praktiškai dabar perėjom ir PC plus, tai nu, man atrodo, kad tas ir yra, kad susilygina. Žaisi antrą Overwatch? Ne, aš pabandysiu. Nebeturėjau ten tokio hype. Šiaip norėčiau pabandyti pažiūrėti, kaip veiks. Bet atsakant į klausimą, ar tikrai PC žaidėjai yra aukštesnio lygio nei konsolių, šiais laikais manau nebe. Ar kada nors žaidimo istorija bei įvykiai jūs privertė išspausti ašarą? O, tai. Jo, milijoną kartų. Dabar esame... Kokie žaidimai? Horizonas pirmas. Rimtai, aš... Pačioje pabaigoje, nežinau, gal negaliu spoilis. Ne, please, no, aš... Bet pirmas žaidimas, pirma dalis tik tai.
keista. Nu, žinai, apie ką aš kalbu. Nu, taip, bet... Gerai, užsikimškausis. Ir nerimtai, užsikimškausis. Nu, pats kaltas, kad nežaidė. Visi, kas nežaidė Horizon'o, pirmo, Horizon Zero Dawn. Nu, eikit atsinešti arbatos. Kokių 30 sekundžių jo dabar... Į tuoletą, greitai. Man parodykit tik tai, kada jau galiu. Taip, užsikimš normaliai, va taip, kad negirdėtų. Aš dar judinu, kad, žinai... Negirdė? Dabar iki laidos galo galim normaliai kalbėti. Nu, ta vieta, kur jinai yra... kur jinai mamos ieško, ir jinai atvaro, ir ten yra mamos palaikai tiesiog, ar ten kažkas tokio kurios kustimas. Nu, ten yra crazy vieta, kuri realiai, jeigu tu įsitraukiasi, tai istorija yra amazing. Arba... Galėjau, galėjau. Ja. Arba Last of Us. Red Deadas. Va, taip, kuris įgulė vargšas ir žiūri į tą... Nu, bet... Nežinoma. Spoilas. Gerų, The Last of Us man gal buvo. Ir, ta prasme, gal pirmoji daly dvi vietos, tai iš esmės man pati pradžia. Taip. Nu, ta prasme, jau tikrai graudu buvo. Taip. Ir pati pabaiga, kaip ir tokie, toks sumušimas, žinai. Čia kurio žaidimo? The Last of Us pirmo. Ir, a, jo, jo. Ar sakai tiesą? Taip, žinai, ir tas toks... Mhm. Ir galvoju, pasakyk, kad nors, kad nebūtų blogai, kad taip ir baigtas... Čia kaip Joel Ellie, ne? Ja, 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 jo, tai jo, jo. Kažkaip, žinai, toks, wow. Stipru, stipru. Bet nu, antra dalis nesukėlė to tokio, žinai, graudulio. Ne, kai Ellie išėjo tiesiog ieškoti, kaip ta jos mergina, nepamenu. Nu, vienu žodžiu. Debi. Suradais jinai ją. Tu esi apsiverkęs? Tikrai, tikrai susigraudinęs esu, arba, žinai, kai būna tas gumulas gerkliai. Bet dabar nepasakysiu tikrai žaidimo, norėjau galvoju apie The Last of Us. Bet sakau, antroji dalis tikrai nesukrėtė, gal pirmoji kažkai, bet tikrai neprisimenu, žinokit, Hebra. Jeigu vieną dieną kompiuteriniai žaidimai tiesiog dingtų, koks hobis juos pakeistų? Geras tas. Nu, ką žinau, norėčiau sakyti, kokie šachmatai arba koks kašis. Nes nesiniai nusipirkau krepšinio kamblį, ten labai faina šit pamėtyt. Bet jau čia tiesiog... Bet atsisės būtų svetainiai. Ne, bet šiaip iš tikrųjų tiesiog... Realiai jaučiu, žiūrėčiau Netflix'ą serialus labiau. Tiesiog. Ko gero, aš irgi kažkaip galvoju, blem. Nu, nes aš daugiau skaityti neskaityčiau. Nu, ne. Serialo tikrai daugiau žiūrėčiau. Taip. Ir... Nes čia gėjimai yra tas dalykas, ką tu darai, kai tu atsipalaiduoji, tau smagu, tu turi gerą laiką. Gerai, gal kartais gėjimai iš tiesų nėra. Man nežinoma, aš manau, kad žaidimo balsas taptų kokiu filmu serialo balsu. Ko gero. Ja, man tai patinka ir žiūrėti filmus ir analizuoti ir visą kitą, tai... Why not? Filmai, ko gero. Filmai, bet filmai ar serialai labiau? Blembačkas, žinai, kaip palygint, nu, žinai... Man serialai, nežinau kodėl. Man visą laik, irgi gal nepopuliari nuomonė, bet man atrodo, kad serialai yra kur kas geriau nei filmai, nes... Ne, nebūtinai. Nes tu negauni pusantros valandos ar dvi, ar kad ir tris valandas tiesiog vieną tą, tu gauni dešimties valandų istoriją. Bet tai dažnai amazing. Būna ištemta, ir, o filmas turi būti koncentruotas ištemta, pusantros dviejų valandų. Ištemta būna blogose serialus. Pamatysim, man kiek geras yra dabar Žiedų valdovo serialas ir kiek koks buvo filmai, nu tai kama. Neįdomu, žinau, patys. Šiaip tai Goblin bus, manau, lievai. Manau, ir... A ne? Kodėl? Manau, kad to filmo tiesiog neina perlipti, neina. Kaip ir žiūrėt, dabar va, buvo Hobbito, dabar kaip ir žiūriu Hobbito. Filmai? Jo, aš vėl kartoju, nu, dabar sen nėra kalinė. Aš ką tik knygą yra... perskaitę, žiūrėjau, what the... Jo, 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 nu, man, tarsi, visa ta visata, viskas okei, okay, bet pats pastatymas nėra lyginti su senuoju. Kokiam žaidimui esate išleidę daugiausiai pinigų? Pam, pam, oh, čia yra du dalykai. No. Nežinau, kaip... Tu tai tiek jaučiu bus ištaškęs. Bet ta vaisytė, aišku, pas mane kolekcija, tai aš nežinau, ar tą skaityt, kad aš nusipirkęs nu, 50 per kopijų. Bet čia apie in-game šnekam. Apie nu, vidui? Bendrai. Ir in-game, ir bendrai, jeigu nusipirkęs kokį nors, nežinau, Merčio. Merčas, taip toliau. Tai sakyčiau, jeigu kalbant su kolekcijos dalykais, tai vaisytis. Turim tai tiek išleidęs vaisyčiui? Kiek? Ką tu jau vien soundtrackas man 100 eurų. Tu 100 eurų ant soundtrackų išleidai? Tai jis... digital jisai? Gal mažiau išleidau, tada laimėjau aukcioną. Bet jis... Ne, kompaktas. Ja, mašinai įsidėti ir klausau. Nu, okay. Tas, kur... Out of touch. Taip pas mane gi versijos, PC, kokios 6 versijos, japoniškos versijos. Kanto japoniška versija? Net vaisyti marškinėliai, žemėlapiai, reklaminės krajutės. Nu, daug ko pas mane. O jeigu atmetant vaisyčią tą kolekciją, tai ko gero Battlefieldas trečias. Nes aš pirkau jį patį, paskui pirkau premiumus ir taip toliau. O tai, bet tai ten 100 eurų gal tik tai tas premiumas. Tais laikais buvo daug. Nu jo, jo, jo. Tais laikais biškai kita vertė buvo tų pinigų. O daugiau tai nežinau, šiaip tai nesu pirkęs, žinai, kitų NBA. Taip, bet ir pasakai mano atsakymą, NBA, nežinau, gal 2018, 2019, 2020. Tai mes per laidą būdavo vėl nusipirkome. Ta prasme, jo, aš ten net po to pasibaisėjau. Bet tai jūs pirkot tik taip pat ir žaidimą, ar pirkot in-game? Jis in-game viską pirkot. Kiek?
kiek iš viso išleidęs tam? Maždaug, plus minus. Na gerai, jeigu geimas, kiek ten kainuoja? Be interneto. Be geimo, tarkim, neskaičiuojam geimo. Kiek viduj pinigų esi išleidęs ten, pirkdamas visokių ten in-game valiutos? Bet, žinai, ne, jau tipo, mikro pervedimai. Jo, bet sunku, nu, kaip minimum 100 eurų, tai tikrai. Pirkdamas tenai vidinius tuos visus. Manau, gal nedaugiau. Bet nu ten ta prasme, nusipirki vieną kart 20 eurų išleidę, kitą kart vėl 20. Šiaip CS rimtai skinams esu daug išleidęs. Nes tie virtual coinsai tai ten taip greitai išeidavo, kad ten šakės. Tu nusipirki ten tam tikrą paketą pinigėlių ir ten viską išleidė. Po to pažaidėsiu su to savo veikėjų sukurtų stipriu. Ai, kažkaip neįdomu. Dabar žaidžiau su žaidėju, noriu pažaisti už centrą. Bet dabar centrą vėl maksinti ir ilgai grindint. Ai, 20 eurų darimės. 9999. Jo, va tokiu principu ir veikia. 20 eurų iš tikrųjų net neužtenka dabar tenai, kad užmaksint žaidėją. Jo, taip. Po to nori kortelių kažkokiu nusipirkti geresnių. Irgi per kitos pekus, kur atidarinėja. Žodžiu. Nu, gėda pasakyti. Jo. Nereik taip daryti, nes galų galėtų. Būna smagu tam tikram momentui, bet tai trunka. Ir galiausiai vertėsi, kas neturi. Kiek Fortnite visokie yra išleista. Nu, va, gal. Diablo dabar sakė, kasdien po milijoną gauna. Bet tai ką ten pirkti, aš nesuprantu. Gerai, tu pirkai. Ką tu esi daugiausiai išleidęs, kiek? Diablo 15 baksų. Aš tikėjausi, iš to mes apeisim. Aš esu Dota 2 Battle Pass'ui gal 400 eurų išleidęs. Ar tu durnas? Ko, tu nemokamam žaidimui išleidai 400 eurų? Ta prasme, realiai ten buvo toksai Battle Pass'as, jis jubilėjinis 10 metų International Battle Pass. Aš jaučiu, kaip visas degu dabar. Ir jauti, kai krenta respekto žmogui. Jo, bet aš paaiškinsiu, kodėl. Aš tai vis dar negaliu patikėti, tiesą pasakęs. Battle Pass'o, žodžiu, 1000 levelių. Taip. Ir ten, man atrodo, 575 levelis buvo Battle Pass'o, kurį pasiekęs tu gauni, buvo, yra charakteris Queen of Pain. Nu, kas žaidžia, supras. Ir jinai, ta prasme, turi savo max ten skiną, žinai, arkaną ten, exclusive ir panašiai, žinai. Ir aš tai pasakiau, čia mano favorite charakteris, žinai, aš turiu pasiimti, aš tiesiog turiu, nežinau, kad daugiau nebebus. O tu gali žaisdamas ir tą pasimt? Ką? Gali, bet ten neįmanoma pasiekti, prasme, ten fiziškai yra neįmanoma. Čiūvas pėm trečio levelio po 2 dienų tenais Tarkove. Ta prasme, kad labai viskas įmanoma. Tai tiesiog aš finale turėjau jo. O kiek reikėjo sumokėti iš karto tos 400 kalbėjau? Ne, ten gavas man per porą kartų. Pirmą kartą ten 100 pėm, paskui ten 2 pėm. O iš savo pinigų ar tėvų? Nu. Atsiprašau, mama. Ne, bet čia ne taip ir senai buvo, iš tikrųjų, čia gal prieš metus laiko. Mama, du korteliai nuo bulių nupirkti. Čia tam, jūs neįsivaizduot, kaip žiauriai skauda. Bet čia daug. Belekiek. Bet šiaip, tipo, nu, galiu pasakyti, aš sau, nežiūrint to, kad, jo, ta prasme, čia yra beprotiška suma pinigų, ypatingai žaidimui, bet šiaip, aš džiaugiuosi, ta prasme, tuo. Nes tai yra tiesiog, žinai, tas relikas, kuris tiesiog yra, žinai, akaunteris ir lik, žinai, ir viskas. Tavo draugė apie tai žino? Nežinau. Manau, kad ne. Dabar žinos. Oh my god, 400. Wow. Ja. Skamba. Ar aš vienas toksai, ar jūs irgi ne, esat? Ne, bandyk čia dabar jau ieško bendraminčių. Anoniminiai Dotas Burelio. Ar jūs irgi išleido? Hebros. Jo, bet taip, galit komentaruose prašyti, kiek jūs išleido daugiausiai pinigų žaidimams. Nu, tikrai bus kas daugiau už mane. Aišku, vien CS skinai tenais. Nu, nežinau. Nu, aš žinau, Dragon Lore nusipirkau vieną EVP, žinai, 1200. Dragon Lore'as, jeigu nedaugiau kainuodavo. Tai va. Tai ką aš kalbu. Nesąmonė. Jeigu turėtume supergalę iš žaidimo, kokia tai galia būtų? Heso jam. Aš tai žinau. Ne, žinau. Aš sugalvoju labai gerą. Nu? Respawnint. Aš tai Forzas, rewindą. Sumašina, jo. Bet būtinai sumašina. Šiaip, realybė, va dabar kažką pasakiau, rewind. Nu, šiaip, jo. Žiauri, patiktų tam pasimatymę. Jo, pabandai vieną frazę, nepaėšt. Atgal, žinai. Aš festrevelį kokią norėčiau gal turėti. Teleportas. Nu, tiesiog teleportas. Po fast travelis, matai, reikia pirmą nukeliauti, užlipti, kad realis apskristų galvą ir nušokti šieną kupetą. Šitą Assassin's Creed'ą žiūri, bet žinai, kokiam God of War tiesiog bėgtų per kažkokį portalą ir tenai ir viskas. Ne visur taip sunku. Gerai, ir galiausiai paskutinis klausimas, ar už 500 000 eurų galėtumėt atsisakyti žaidimų visam gyvenimui? Laisvai. Aš šitą klausimą buvau perskaitęs dar prieš laidą, dar namie būdamas šiandien ryte. Ir daug iki šiol svarstėjai. Dėjai pliusas vidu. Taip. Ir sunku žinok, šiaip iš tikrųjų. Aš nežinau. Nu gerai, 500 000. Už 500 000 tu drąsiai šiais laikais nusipirktum Vilniui. Būtą. Nama. Nama, jo. Bet gali kelis nusipirkti, kad vieną gali, žinai, tarkim, nuomoti, už tai papildomai pinigus darysi. Dvi žmonos dar.
Na, paėktų apie tas moteris, kiek galima, apšnekėjom tavo visus vaikystės. Traumas. Traumas ir visus. Bet aš irgi skaičiau, pusė milijono yra, nėra tas, žinai, kur siaubingai keičia gyvenimą, tai ta prasme, nu, faina pagrindą padaro kažkokį. Tu gali labai investuoti į ateitį ir po to labai ateitį iš to daug dalykų. Bet neturi mylimiausio hobio, žinai. Čia kaip, žinai, 100 000 ir ar parduotum savo šunį už 100 000? Na jo, tu tikriausiai parduotum, bet... O šiaip tie, kurie myli šunis. No, ne, no, nu tai, no, ta prasme, no. Taip, tai yra šuo, tu jį myli, bet 100 000. Ja. Bet nu gerai, nu pusę milijono, nu tarkim, nusipirki, nežinau, labai ten gerą mašiną, nusipirki 2 butus, nu vos ne, centre kažkur, nors Vilniaus centre, net nežinau. Ne. Nu gerai, tarkim, 2 butai, mašina ir viskas, tavo pusės milų nėra. Ir McDonald's pavalgė dar. Jo, tu dabar turi 2 naujus butus, visiškai švarius, fainus, gražius, turi naują. Jos gali nuomot po 2 000 už nuomą, pasiėmė. Nu, realiai tau praktiškai dirbti nebereikia, kurį laiką tiesiog prižiūri tuos butus, turi mašiną, bet... Bet žiūrėk, nu, ir YouTube žiūri žaidimus. Bet tarp kitko, vat, kiek yra kartų kalbėta apie tai, vat, tipo, o ką reikės veikti, žinai, senatvėj? Ir visi mes, nu, įsivaizduojam, kad senatvė tikriausiai, nu, tikrai žaisim geimus ir viską, žinai, nu, ir nu, jo, toks ir tokia ir bus. Aš tai ko nesmėgsiu. Nu, va, tu gal toksai būsi, žinai, bet tikrai žinau, kad daug kas tikrai pasvajoja apie tai, ne, kad geimus reikės, galima bus žaisti. Tai tu irgi pusės milo neimt. Ne, šiaip aš pats pirmas paskiau laisvai, nu, tipo... Ko gero, aš paimčiau. Pusę lemo, nu, šiaip aš šiai dienai, jo... Visa, ir tu visą gyvenimą negeiminį. Nu, aš tada žiūrėčiau. Žiūrėk, ką mes tai laikom negeiminimu, nes, nu, ta prasme, ar pats nežaidė, ar tu neturi teisės jau daugiau pasižiūrėti, va, tipo, va, ne, kas išėjo. Ne, čia, sakykime, kad nebelieka tavo pasaulyje žaidimu. Kai buvęs alkoholikas, tu negali gerti alkoholį, bet gali stebėti, kaip kiti geria. Ai, tada ir dalyvauti veiksme. Man svarbu būtų bent jau pažiūrėti tą bent jau žaidimą, kaip jisai vyksta, sužiūrėti, tai būtų ne pats nežaidė. Aš tiek metų esu tiesiog laukęs gero kompo ir gerų konsolių, ir aš tiek metų sužiūrėsiu tiesiog YouTube walkthrough, ir tai yra iš dalies gerai. Bet laikui bėgant, tu taip įvertinė. Nori bandyti žaisti tą žaidimą ir bandai įsirašyti ant kompo ir tau tiesiog ten meta tą blue screen of death ir ten jau viskas BIOSai miršta. Ne. Nežinau, nu, sunku pasakyti, nu, bet, nu, pusė, nu, gerai, nu, du namai, 2 butai, mašina. Aš ir pagalvoju, žinu, milijonas, tai jo, nu, gerai, nu, tarkim, pusė tas toks, kaip ir antribuot. Pirmus 5 metus, tarkim, nu, tu ten tau labai laimingas esi, viskas faina. Ir aš 6 metų lomkės prasideda. Jo, nu, bet galų gale, nu taip, turi tų pinigų, nu, pavalgai, gerai, viskas faina, nu, tu vis tiek galų gale grįši namo. Bet po 2 metų pamirštum, kad tu esi, nu, gerai, yra taip. Faina, bet ir sėdi ir... Jo, ir visi žaidžia GTA 6, nu, išėjus yra figenas geimas, o tu, pažiūrėsiu YouTube walkthrough. Ir kiekvienas, kai žaidžia, visi savaip gali žaisti. Šiaip jo, ateini pas savo nuomininką, kuris dabar gyvena tam afigenam būtė ir tau moka ten po 2 000 į mėnesį. Ir ką jis žaidžia per savo konsolę? GTA 6. Noriu pažaisti. Ne. Ne. Šiaip į Hebrą jūs irgi pasakykite, ta prasme, ar pusė milijono, ar tai yra ta riba, kur galima atsisakyti gamingą? O kiek būtų, kur galima būti? Už 10 sutarsim, ar ne? Ne, ne, čia kiekvienas turi savo kainą, ta prasme. 10, manau, jau galima. Gerai, ar pusė milijono užtektų ir kokia suma būtų ta, kuri jau leistų tą... 10? 10 milijonų? No, no. 10 milijonų tau visiškai, tu jau nebesiparinė apie gyvenimą. Ja, ja. Bet vėlgi, o ką tada veikti? Filmus, serialus žiūrė. Aš tai keliaučiu, nežinau. O gerai, apkeliauji visą šalį. Gyvenimą pamatyti. Apkeliausi visus. Apkeliausi. Apkeliausi. Seniai, YouTuberiai apkeliauja ten per 2, 3, 4, 5 metus. Net kaip fakto tiesiog, kad tu buvai šalia jo, bet jie išneršta, žinai, tai... Nu... Nusibos. Nu gal, jo, gal tas. Norės įsijungti Tarkovo naujas vaipas ir... Išeina naujas Call of Duty su Captain Price ir Rokas žiūri. Jo, laukiu. Ah, negali žinoti. Nu, bet sąskaitai 10 lemų. Tai, žinai. Iš, nežinau. Sunkus klausimas labai šitas, labai sunkus. Ir ant ruletės pastatai. All in. Yeah. Tai tiek iš Russian mūsų. Ruletės. Šioje laidoje. Ačiū visiems, kas buvo kartu. Kitą savaitę papasakosim apie mūsų įsimintiniausią akimirką iš gamerio gyvenimo. Tai čia, aš kaip suprantu, gali būti, ar kažkoks ten didžiulis įvykis, mačas buvo. Kuris įstrigo su gamingu susijęs, aš tai irgi vieną turiu. Ar misija, gal iš vis kokia nors. Nebūtinai, kad pačiam žaidime, gal su draugais ten savaitę gaiminot ir jo, žiauriai faina buvo, gal su grupiokais ten praleidot visas paskaitas ir sėdėjot. Taip. Tai apie tai papasakosim ir galite pasidalinti komentaruose. Šiaip jau kokiu nors klausimu turite, drąsiai viską rašykit mums. Ir kad ir kur klausytumėt ar žiūrėtumėt laidą, visą laiką laukiam jūsų komentarų ir klausimų. O visą šitą laidą galite ir... Šį kartą Rokas gali papasakot, kur galima. Jo, tai galite klausytis Power Hit Radio eteryje 19 val. Ketvirtadienį. Tą pačią dieną tokiu pat metu 19 val. YouTube platformoje Power Hit Radio išeina.
Penktadienį išeina žaidimų balso kanale, bet anksčiausiai galite visi išgirsti ir pamatyti šį podcastą ContriB sistemoje. Tai tiesiog jeigu tapsite mūsų žaidimų balso projekto remėjų, tada galėsite matyti šitą podcastą anksčiausiai iš visų. Yes. Viskas, ačiū, kad buvot kartu ir iki... Ai, manęsgi nebus, aš atostogų išeinu, tik prisiminiau. Jo, mes dviese būsim. Losers! Kaip tik normaliai galbūt. Ar tai pasikviesim kažką, kas, jo, jo. Kas moka ves. Gal kažką, kas gražiau atrodo, žinai. Aha. Sugalvosim, ką nors. Ne, mes pasilgsim tavęs. Aš tai jūsų... Žiūrovai tavęs irgi pasilgsim. Gerai, visų geriausia. Stumsim visą laiką. Jo, bus stumikla, tiesiog didžioji. Iki. Čiau.